Gerą sekmadienį dieną tinklinio žiūrovai ir mylėtojai. Dar kartą sveikinuosi iš Klaipėdos, kaip ir vakar. Čia antrasis Top Sport Lietuvos tinklinio čempionato pusfinalio serijos mačas ir Klaipėdos Amber Queen pasistengs iškovoti antrąją pergalę šioje serijoje. Šioje serijoje iki trijų pergalių. Tiesa, Kauno Rio startas jau vakar parodė, kad lengvos serijos čia klaipėdiečiams tikrai nebus. Vakar klaipėdiečiai iškovojo pergalę 3-1, laimėdami pirmąjį setą 25-17. Antrąjį setą tada laimėjo kauniečiai 25-21. Trečiąjį setą lengvai laimėjo klaipėdiečiai 25-14. Na, ketvirtasis setas vėl buvo atkaklus 25-23. Ketvirtąjį setą laimėjo Amber Queen. Dabar jos sudėtis yra pristatoma. Netrukus prasidės šios rungtynės. Trečiosios rungtynės vyks kitą šeštadienį, kovo 30 dieną Kaune. Ar ši serija užsitęs ir prireiks ketvirtųjų ir penktųjų rungtynių, pažiūrėsime. Šiandien, aišku, klaipėdiečiai norėtų šią seriją padidinti ir išsiveržti prieki 2-0 ir taip priartėti prie didžiojo finalo. Antrąją vietą reguliariajame sezone iškovojo Klaipėdos Amber Queen. Tiesa, kurį laiką jie buvo pirmoje vietoje ir tik reguliaraus sezono pabaigoje. Prieki praleido Kelmės Atovi. Kauno Rio startas užėmė trečiąją vietą. Tiesa, ženkliai atsiliko nuo antroje vietoje likusių Amber Queen tinklininkų. 20 taškų surinko Kauno Rio startas. Amber Queen sąskaitoje po reguliaraus sezono buvo 38 taškai ir vos 2 pralaimėjimai, kuriuos jie patyrė prieš Kelmės Atovi antrajame ir trečiajame Lietuvos tinklinio čempionato rate. Minėjo vakar dienos transliacijoje, šį sezoną 3 kartus reguliariajame sezone susitiko abi šios ekipos. Visus 3 kartus pergalės iškovojo Klaipėdos Amber Queen ekipa, jie laimėjo ir vakar savo į susitikimą. Čia abiejų ekipų šešetukai jau pasiruošė pradėti šias rungtynes ir netrukus prasidės šios rungtynės. Beje, kitame pusfinalyje, kuris prasidėjo taip pat vakar, Kelmės Atovis palaužė vakar Marijampolės Sūduvą, praėjusio sezono čempionus. 3-1 laimėjo tos rungtynės Kelmės komanda. Tiesa, ten viskas irgi taip pat nebuvo labai lengva. Pirmąjį setą laimėjo Marijampolės Sūduvą. Ir buvo išsiveržusi į priekį 1-0, tačiau vėliau 3 setus po atkaklios kovos laimėjo Kelmės Atovis. Laimėjo tas rungtynės 3-1, taip pat išsiveržė serijoje į priekį 1-0. Ten šiandien vyksta antrasis serijos mačas. Ir ten vyksta jau trečiasis setas ir po 2 setų 2-0 priekyje Kelmės Atovis. Kas galbūt negalite stebėti tų rungtynių rezultato, pranešiu, kaip baigėsi tas mačas. Nu, o čia prasideda ir šis mačas. 2-0 priekyje Klaipėdos Amber Queen. Jų padavimas Barauskis. Čia dar vienas Amber Queen taškas. 3-0, stipri jų rungtynių pradžia. Vakar taip pat pirmąjį setą jie laimėjo ganėtinai užtikrintai. Ir galbūt kiek atsipalaidavo ir tuom pasinaudojo Kauno Rio startas, laimėdamas antrąjį setą, tačiau vėliau klaipėdiečiai įrodė savo pranašumą. Jie yra šios poros favoritai. Ir pažiūrėsime, ar šiandien jiems pavyks patvirtinti tą favoritų statusą, ar kol kas tas puikiai sekasi. Dar vienas taškas. Ir jau 4-0. Kol kas 4 taškus be atsako pelnė klaipėdiečiai. Ir dar vienas jų padavimas ruošiasi jį atlikti Marius Barauskis. Reikėjo čia pavalyti parketą, galima tęsti žaidimą. Vėl nemažai žiūrovų susirinko čia Klaipėdos sporto rūmose. Kaip ir vakar dienos rungtynėse, taip ir šiandien. Gausiai yra palaikomi Amber Queen tinklininkai ir kol kas 5-0. Jie dominuoja pirmajame sete ir Saulius Matikonis prašo pertraukėlės. I'm not a part of it.
greitos pertraukėlės buvo priverstas prašyti Rio starto treneris Saulius Matikonis. Jo komanda kol kas atsilieka 0-5, dar nėra pelniusi nei vieno taško kauniečių komanda. Ir dar vienas Barauskio padavimas kol kas dominuoja šiuose rungtynėse klaipėdiečiai. Ten gelbsi situacija Audrius Našas ir galiausiai viskas baigėsi dar vienu klaipėdiečių tašku. Kol kas labai užtikrintai šiandien atrodo Klaipėdos Amber Queen. Ir vėl Barauskis su kamuoliu. Pirmasis kauniečių bandymas, tiksliau ne pirmasis, tačiau kauniečių bandymas pelnyti pirmąjį tašką. Tiesa, vėl tašką pelno Amber Queen, Vasiljevas, jo smūgis ir nuo Rio starto tinklininko kamuolys palieka aikštelę. Vasiljevas vakar buvo vienas iš pagrindinių Klaipėdos ekipos pergalių kalvių, nu kaip ir visame sezone. Robertas Juknevičius, Vasiljevas yra tie Amber Queen ekipos lyderiai ir vakar jie labiausiai žibėjo Amber Queen ekipoje. Na ir čia pagaliau kauniečiams pavyksta pelnyti pirmąjį tašką, 7-1, vis dar triuškinanti Amber Queen persvarą, tačiau pagaliau bent jau pirmąjį tašką pelnė Rio startas. Šį sezoną per 4 jau tarpusavio mačus vos 2 setus yra laimėję kauniečiai, tačiau jiems tai yra geras pasiekimas patekti į ketvertuką. Pirmajame atkrintamųjų etape jie įveikė Vilniaus kolegijos Flamingo Voliai tinklininkus 2-0. Ten nebuvo viskas lengva, tačiau savo pranašumą įrodė kauniečiai. Pateko į ketvertuką ir juos matysime taip pat, kaip pasibaigtų šį seriją. Matysime juos balandžio 13-14 dienomis Palangoje, kur vyks lemiamos dvikovos dėl pirmosios vietos ir serija dėl trečiosios. Ten per 2 dienas bus sužaisti 2 mačai, serija iki 2 pergalių, jei bus rezultatas lygus 1-1, iš karto po antrųjų rungtynių bus žaidžiamas auksinis setas. Čia situacija tokia, kad serija vyksta iki 3 pergalių. Ir serijoje klaipėdiečiai pirmauja 1-0, dabar jie šiose rungtynėse pirmajame sete yra priekyje 8-3. Kauniečiai po truputį pradėjo rinkti taškus, dar vienas taškas Kauno ekipai. Šeštadienį šį seriją persikels į Kauną, ten aišku favoritai galbūt išliks Klaipėdos Amber Queen, tačiau aišku išvykoje jiems bus tikrai sunkiau. Nevičius, čia gera gynyba su Hanekas, ten jei neklystų su Valentinu Lekavičiumi, blokuoja Juknevičiaus smūgį, 8-4, vis dar dvigubai prieki yra klaipėdiečiai, tačiau 7 taškais be atsako šį mačą pradėjo klaipėdiečiai, dabar Kauno ekipa truputį sumažino savo atsilikimą, dar vienas bandymas jiems pelnyti tašką, stiprus smūgis ir pelno tašką Kauno komanda. 5-8, jie atsilieka. Patrikas Stankevičius, jo padavimas. Ir Juknevičiaus smūgis čia Kasparavičius neatmuša šio kamulio. Ir taškas Klaipėdos komandai ir Linas Tarkutis. Jis pasiruošęs atlikti padavimą. Vakar taip pat vienas iš svarbiausių Klaipėdos Amber Queen tinklininkų buvo Tarkutis. Ir čia dar vienas kauniečių taškas, po truputį jie artėja prie savo varžovų. Galbūt pamatysime intrigą ir šiame sete, nors ir labai nesėkmingai šis setas prasidėjo Rio startui. Lekavičius, jis dabar paduos kamuolį, o padavimas. Priima ten kamuolį Vasiljevas ir kamuolys skrieja į aikštelės plotą, viskas pagal taisyklės ir jo startui dar vienas taškas. Ir aktyviai palaikomi Rio starto tinklininkai savų atsarginių žaidėjų.
tašką pelno Audrius Knašas. Klaipėdos Amber Queen ekipai jis uždirba vieną tašką, 10-7. Klaipėdos Amber Queen yra šio sezono Lietuvos didžiosios tinklinio taurės laimėtojai. Gruodžio mėnesį ten Kelmėje jie palaužė finale Šiaulių komandą 3-0. Kauniečiai didžiosios taurės varžybose pasitraukė po ketvirtfinalio etapo, kuriame pralaimėjo Šiaulių komandai. Taip pačiai, kurią vėliau finale įveikė Amber Queen. Ten trečiąją vietą iškovojo Kelmės Sietovis. Ir po to Kelmės Sietovis šovė į priekį ir Lietuvos tinklinio čempionate. Ilgą laiką jie buvo antroje vietoje, galiausiai pralenkė Klaipėdos Amber Queen ir pakilo į pirmąją vietą, o čia dar viena pertraukėlė, netrukus sugrįšime čia į Klaipėdą. Buvo priartėję iki dviejų taškų kauniečiai, nors rungtynių pradžioje 7-0 buvo priekyje Klaipėdos Amber Queen, vėliau Rio startas sumažinęs, buvo atsilikimą iki 7-9, tačiau vėl Amber Queen pelnė 3 taškus iš eilės, dabar 12-7 jie yra priekyje, Robertas Juknevičius, jo padavimas ir labai nesėkmingas padavimas, pirmoji klaida paduodant kamuolį šiandien. Nusivylęs Juknevičius, na tiesa aišku, vienu tašku tik mažina savo atsilikimą kauniečiai, vis dar persvara yra Amber Queen pusėje, 12-8 ir Suchaneko padavimas. Juknevičius ir čia Latvys su Kasparavičium blokuoja šį metimą, tačiau kamuolys krėja už linijos. Dar vienas taškas Klaipėdos ekipai, 13-8. Į pusėje jau kelionę link pergalės šiame pirmajame sete klaipėdiečiai. Tiesa dabar jo starto taškas ir mažėjantis skirtumas 9-13. Ir Justinas Laurinavičius, jis atlieka padavimą kairę ranką. Rasiukas gelbsti ten kamuolį Juknevičius ir gelbsti situaciją, tačiau taškas Klaipėdos varžovams Rio startui. Reikia pavalyti parketą 10-13. Rio startas truputį vėl sumažino savo atsilikimą. Ir vėl Laurinavičius su kamuoliu. Jo padavimas. Nevičius vėl atakos maigalyje, stiprus jos smūgis ir kamuolys nuo kauniečių skrėja už aikštės ribų. Taškas aikštės šeimininkams. Ir dabar jau Tadas Rasiukas, jis atliks padavimą. Stipri jėga tapo Lietuvos tinklinio čempionate Klaipėdos Amber Queen. Praėjusiais metais jie užėmė penktąją vietą. Šiais metais jau kovoja dėl pirmų vietų. Galbūt prieš sezoną tie tikslai buvo pasidabinti bet kokios prabos medaliais. Dabar, aišku, apetitas kyla bevalgant. Ir manyčiau, klaipėdiečių tikslas yra vienas – tapti Lietuvos tinklinio čempionais. Ir perimti šį trofėjų iš Marijampolės Sūduvos, kuri šio trofėjaus šiemet ginti nebegalės, kadangi ką tik baigėsi rungtynės Kelmėje. Na, būsiu paskubėjęs. Taip, baigėsi rungtynės Kelmėje, ten Kelmės Sietovis laimėjo 3-0.
išsiveržė į priekį serijoje iki 3 pergalių 2-0, taigi dar turi vilčių kautis dėl pirmosios vietos ir Marijampolės Sūduva, tačiau jie atsidūrė ties prarajos riba kovoje dėl patekimo į finalą, kadangi Kelmės Sietovis laimėjo tiek vakar, laimi tiek šiandien, yra priekyje 2-0. Ten trečiasis serijos mačas vyks Marijampolėje kovo 30 dieną šeštadienį. Čia Rio startas grįžta į šį susitikimą ir 14-14. Štai tokia įvykio eiga čia Klaipėdoje ir dabar jau klaipėdiečių pertraukėlė. Jiems nepavyko išsaugoti savo persvaros, priartėjo Rio starto tinklininkai. Rezultatas tapo 14-14, nors Amber Queen turėjo net 7 taškų pranašumą šiame sete. Tačiau vėlgi Rio starto tinklininkai demonstruoja charakterį. Grįžta jie į šį setą, lygina rezultatą, dabar per traukėlį, kuri artėja prie pabaigos. Ir jo starto padavimas Kasparavičius. Vienas pagrindinių jo starto žaidėjų. Jo stiprus padavimas. Juknevičius vėl bando gudriai, tačiau nepasiduoda šiai gudrybei kauniečiai. Ir štai taip, jie išsiveržė į priekį 15-14. Taip, kol kas netikėtai klostosi pirmasis setas, prasidėjęs visiškų Klaipėdos Amber Queen dominavimų, galbūt vėlgi taip lengvai pradėjo šį setą, vėliau truputį atsipalaidavo klaipėdiečiai ir tuom vėl naudojasi Rio startas. Ne tik lygindamas, tačiau ir persverdamas rezultatą Juknevičius. Ir čia kaip išsigelbsti Rio startas, tęsiasi Klaipėdos išpolis. Dabar jau Rio starto polimas ir štai taip, kova iki galo ir dar vienas taškas Rio startui. Dabar jau kauniečiai, jei neklystų, pelno 6 taškus be atsako. 16-14, Rio startas perima iniciatyvą. Ir patenkinti Rio starto atsarginiai tinklininkai esantys už aikštės ribų. Keitimas Klaipėdos komandoje, Barauskis sėdasi ant suolo, vietoje jo antrasis numeris, Robertas Ripkauskas. Ir jo starto padavimas Kasparavičius. Geri kol kas Kasparavičius padavimai. Čia Latvijo ir Stankevičius gynyba, tačiau kamuolys už aikštės ribų ir Klaipėdos Amber Queen po ilgesnės pertraukos pelno tašką. Mažina atsilikimą iki minimumo. Čia nesėkmingas neseniai aikštė pasirodžiusio Ripkausko padavimas. Už aikštės, už linijos skrėja kamuolys. Dabar Latvijo mėginimas atlikti padavimą. Kur kas sėkmingesnis, tiesa priima kamuolį klaipėdiečiai. Juknevičius, stiprus smūgis. Juknevičius daro tai, ką geriausiai sugeba. Pelno tašką Klaipėdos Amber Queen ekipai. Ir vėl skirtumas mažėja. Vakar matėme labai atkaklų ketvirtąjį setą. Ten ilgą laiką nei vieno iš ekipų nepavyko įgyti didesnės persvaros, keitėsi ekipos taškais, kol galiausiai viskas baigėsi Amber Queen pergalę 25-23 tame sete ir galutinė pergalė 3-1. Dabar jo startas yra arčiau to, kad laimėtų šį pirmąjį setą 18-16, jie priekyje Stankevičius. Juknevičius stiprus smūgis ir stiprus ir tikslus smūgis, kuris uždirbo tašką Amber Queen komandai 17-18. Starkučio padavimas. Rimša. Ir
Lekavičiaus smūgis, kuris pelno tašką kauniečiams, kurie vėl atstato dviejų taškų persvarą 19-17. Ir Lekavičiaus padavimas. Tiesa, jį atliks jau po trumpos pauzės. Septyni-nulis šį setą pradėjo Amber Queen, tačiau vėliau atidavė iniciatyvą varžovams ir Kauno Rio startas dabar yra priekyje 19-17 ir Lekavičius dabar atliks padavimą. Juknevičius. Kasparavičius smūgis už linijos. Taškas Klaipėdos Amber Queen. Nesutinka su šiuo teisėjo sprendimu Rio startas. Pasiaiškino dar situaciją Rio starto kapitonas Patrikas Stankevičius. Devyniolika-aštuoniolika. Rio startas vis dar priekyje. Juknevičius padavimas. Panikas ir taškas Rio startui. Dabar abie ekipos keičiasi taškais ir tai, aišku, yra naudinga Rio startui. Jie yra priekyje dviem taškais, aišku, persvara trapi, tačiau arčiau pergalės yra Rio startas. Ir su kiekvienu tašku ta pergalė šiame sete vis arčiau. Staševičius ir vėl Rio startas pelno tašką. Ir jei neklystų jau didžiausia Rio starto persvara šiame sete, trimis taškais jie priekyje, 21-18. Ir Mykolas Suchanekas, jo padavimas. Jaunas 19 metų, 1,95 cm ūgio. Rio starto tinklininkas, čia taškas, kurį uždirba Juknevičių savo komandai. Nepasiduoda Amber Queen komanda, nors ir atsidūrusi yra ganėtinai nedėkingoje situacijoje. Staševičius, jis atliks padavimą. Ir geras padavimas, viskas baigėsi tuom, kad Amber Queen pelno tašką, skirtumas mažėja iki minimumo. Ir dabar Amber Queen turi galimybę lyginti rezultatą, tas pats Staševičius atliks padavimą. Benas Rimša priima kamuolį ir čia Laurinavičius uždirba tašką Rio startui. 20-20, labai atkaklus kol kas pirmasis setas. Norėtųsi, aišku, atkaklios ir įtemptos kovos tiek šiandien, tiek apskritai šioje serijoje. Nepaisant to, kad Klaipėdos Amber Queen yra favoritai, kauniečiai kol kas šiame sete yra priekyje. Ir Laurinavičius padavimas, Juknevičius, ten savo vietoje Lekavičius ir taškas Rio startui. Dvidešimt trys-dvidešimt, vos dviejų taškų betrūksta kauniečiams. Vakar jie pirmąjį setą pralaimėjo 17-25, šiandien kur kas sėkmingiau. Pirmajame sete atrodo Rio startas. Latvys. Ir čia taškas dabar jau Amber Queen komandai. Nebloga situacija buvo Latvijui pelnyti tašką savo į ekipai, tačiau to padaryti nepavyko. Dabar Amber Queen padavimas Rubavičius. Thank you.
Vasilievas ir tęsiasi kova dėl šio taško. Galiausiai viskas baigėsi Amber Queen tašku. Ir vėl Amber Queen artėja 22-23. Trimis taškais buvo priekyje kauniečiai, tačiau dabar du labai svarbius taškus pelnė aikštės šeimininkai, kurie dabar turi galimybę lyginti rezultatą. Rubavičius vėl jis atliks padavimą. Ir taip ir nutinka. Rezultatas lygus. Kova prasideda iš naujo. 23-23. Pirmose tarpusavio rungtynėse lapkričio mėnesį Klaipėdoje vienas iš setų baigėsi. Spūdinga kova. 37-35. Tą setą laimėjo Amber Queen. Galbūt kažką panašaus išvysime ir šiame sete. Čia teisėjai skiria tašką Klaipėdos komandai. Stankevičiaus rankos buvo už tinklo. Ir Amber Queen perima iniciatyvą. Dabar jau jie arčiau pergalės. Nors ir jo startas buvo priekyje 23-20. Dabar klaipėdiečiai išsiveržė į priekį 24-23. Ir turi galimybę jau dabar užbaigti šį setą. Tiesa, to padaryti nepavyksta. Rubavičius dovanoja tašką Rio startu ir dabar kova vyks iki dviejų taškų persvaros. 24-24. Puikia galimybė turėjo Amber Queen užbaigti tą šį setą, tačiau Rubavičiaus klaida, rezultatas lygus. Čia pergalė iškovoti 25 taškų jau neužteks. Dabar 25 tašką pelno Amber Queen, tačiau jiems reikia dviejų taškų persvaros. Barauskis atliks padavimą. Geresnis padavimas negu visai neseniai matyta Rubavičiaus padavimą. Ir čia taškas Amber Queen. Taškas, kuris dovanoja pergalę pirmajame sete aikštės šeimininkams. Nors ir jo startas tikrai buvo momentų, kada atrodė yra kur kas arčiau pergalės. Tačiau viskas baigėsi tuom, kad Amber Queen parodė savo charakterį. Laimėjo pirmąjį setą 26-24. Dabar trumpa pertraukėlė, po kurios abie ekipos apsikeis aikštės pusėmis ir prasidės antrasis setas. Niekur nepabėkite. Buvo labai atkaklios kovos, tačiau vis tik pergalė pirmajame sete iškovojo Amber Queen. 26-24 jie laimėjo pirmąjį setą.
Ten viskas klostėsi permaningai, 7-0 pradėjo tą setą Amber Queen, vėliau jau Kauno Rio startui buvo pavykę išsiversti į priekį, jie buvo priekyje 23-20. Tačiau stipriai tą setą užbaigė Amber Queen, iškovodami pergalę, išsiverždami šiandien 1-0. Netrukus prasidės antrasis setas, vakar antrąjį setą beje laimėjo Kauno Rio startas 25-21. Pažiūrėsime, kaip viskas klostysis šiandien. Būtent Rio starto tinklininkai ir pradės antrąjį setą, Kasparavičius atliks padavimą. Laukia teisėjo leidimo Kasparavičius. Ir leidimas duotas, netrukus prasidės šis setas. Ir labai nesėkmingas Kasparavičius padavimas, galbūt ta šiokia tokia pauzė kiek sutrukdė Kasparavičiui atlikti sėkmingesnį padavimą, jo nelabai sėkmingas epizodas ir pirmasis taškas Amber Queen komandai, 1-0. Ir dabar jau Barauskis jo padavimas. Pirmąjį tašką pelno ir Rio starto komanda. Pirmąjame sete jiems reikėjo kur kas ilgiau palaukti to pirmojo taško. Antrajame sete greitai pirmąjį tašką pelno kauniečiai. Pelno ir antrąjį tašką svečiai iš tolimojo Kauno. 2-1 ir jo startas. Priekyje Latvijas dabar atliks padavimą. Aukščiausias ir jo starto sudėties narys. 2 metrai ir 4 centimetrai. Toks yra Latvijos ūgis. Dar vienas taškas šįs ir keliauja Amber Queen ekipai, kuri lygina rezultatą 2-2. Jau pirmajame sete minėjau, dar kartą pasikartosiu, kitame pusfinalyje šiandien Kelmėse Dovis iškovojo dar vieną pergalę prieš praėjusio sezono čempionus Marijampolės Sūduvą. 3-0 šiandien laimėjo Dovis ir ten serijoje 4 pergalių jie yra priekyje 2-0. Ir šeštadienį pasistengs užbaigti tą seriją Marijampolė. Šeštadienį vyks ir šios serijos trečiasis mačas. Tiesa, neaišku, ar tai galės būti paskutinis šios serijos mačas, o galbūt viskas užsitęs. Bent jau dabar Rio startas žaidžia lygiai antrąjį setą 3-3. Na ir tas pirmasis setas ir vakar dienos rungtynės tikrai parodė, kad Rio startas gali mesti iššūkį savo varžovams. Tiesa, aišku, sudėtinga situacija, aišku, Klaipėdos Amber Queen yra labai stipri ekipa ir už bet kokias klaidas baudžia Amber Queen ekipa savo varžovus. Dabar jie vėl priekyje 4-3 ir Linas Tarkutis su kamoliu. Metrų 2 centimetrų gero Starkutis. Jis visai netrukus balandžio 3 dieną švęs savo 25-ąjį gimtadienį. Čia Rio starto taškas 4-4. Lekavičius lygina rezultatą. Ir dabar jis keliauja atlikti padavimą. Mašas, jos smūgį blokuoja Suchanekas ir Laurinavičius, dabar Laurinavičiaus ataka, Juknevičius gelbsi situaciją, dabar Juknevičiaus smūgis, tiesa, netikslus Juknevičiaus smūgis. Kamuolys atsimuša į tinklą ir išlieka Amber Queen aikštelės pusėje klaida ir taškas ir jo startui. 5-4, kol kas atkaklus ir antrasis setas. Tiesa,
klysta dabar paduodamas kamuolį Lekavičius. Ne pats geriausias padavimas. Dovanoja tašką savo varžovams. Kauniečiai vėl rezultatas tampa lygus 5-5. Ir Juknevičius. Jo padavimas klysta paduodamas kamuolį Robertas Juknevičius. Abi ekipos apsikeičia klaidomis, paduodant kamuolius, paduodant kamuolį identiškos situacijos. Tiesa, rezultatas, aišku, keičiasi. Ir dabar vėl ir jo startas priekyje. 6-5 ir Suchaneko padavimas. Šis tik sėkmingai paduoda kamuolį Suchanekas, Juknevičius. Ten Suchanekas vietoje, Laurinavičius ir taškas Rio startui. Krenta ant parketo Juknevičius, tačiau tai nepadeda išgelbėti šios situacijos ir 7-5. Rio startas vėl priekyje dviem taškais. Suchanekas. Dar viena, norėjau sakyti, klaida paduodant kamuolį, tačiau viskas baigėsi tuom, kad sėkmė nusišypso Rio startui. Tikrai nemanau, kad Suchanekas norėjo atlikti būtent tokį padavimą, tačiau kamuolys išliko aikštės ribose. Taškas Rio startui, 8-5, jie vėl priekyje. Tiesa, dabar stiprus Amber Queen smūgis ir tašką pelno ir aikštės šeimininkai, mažindami savo atsilikimą iki 2.68. Ir Audrius Knašas. Dvidešimtmetis tinklininkas atlieka padavimą. Čia klaida. Klaida klysta Rio startas. Ir Amber Queen mažina savo atsilikimą. Iki minimumo 7-8. Vėl Knašas su kamuoliu, jo padavimas. Kasparavičius ten priima kamuolį. Kasparavičiaus ataka, taškas Rio startui. Pramuša varžovų gynybą Kasparavičius. Sėkmingas jo epizodas polime. Rio startas pelno 9-ąjį tašką. Ir Laurinavičiaus padavimas, tačiau nesėkmingas padavimas. Kamuolys skrieja už linijos. Dovanoja tašką savo varžoms. Laurinavičius tokių klaidų, norint iškovoti pergalę prieš Amber Queen, nederėtų daryti. Rio startas vis dar yra priekyje, tačiau Amber Queen yra labai, labai arti. Ir dabar turi galimybę jie lyginti rezultatą. Rubavičius padavimas traukia kamuolį Laurinavičius, tačiau viskas baigėsi Amber Queen ekipos tašku. Rezultatas tampa lygus 9-9, pasiaukojimai ten žaidė Laurinavičius, tačiau šios situacijos išgelbėti Kauno komandai nepavyko ir dabar Rubavičius dar kartą atliks padavimą. Ir čia taškas Amber Queen ekipai. Pasinaudoja puikiai šią situaciją klaipėdiečiai, 10-9 jie priekyje. Ir dabar jau Amber Queen išsiveržė į priekį vienu tašku. Tas pats Rubavičius vėl atlieka padavimą. Kamuolys ant linijos ir tašką vis tik pelno Amber Queen ekipa. Slidus epizodas, ten viską lėmė labai mažas atsumas tarp linijos ir kamuolio, tačiau tašką vis tik pelnė Amber Queen ir pertraukėlė čia Klaipėdoje. Amber Queen perėmė iniciatyvą, 11-9 jie dabar priekyje. Ilgesnė laiko dalį šiame sete priekyje buvo svečiai iš Kauno, tačiau dabar Amber Queen jau yra pirmaujančioje padėtyje, 11-9 priekyje.
Ir Rubavičius sėkmingai atlieko kol kas visus padavimus. Ir čia nesėkmingas Laurinavičiaus smūgis, tęsiasi Klaipėdos ekipos spurtas. Dar vienas taškas Amber Queen ekipai, 12-9. Jeigu laimėtų antrąjį setą, klaipėdiečiai žengtų labai didelį žingsnį link pergalės šios dienos rungtynėse. Aišku, laimėdami šiandien šias rungtynės žengtų jie didelį žingsnį ir šioje serijoje. Tiesa, iki to dar daug laiko, juolab dabar Kasparavičius uždirba tašką ir jo startui. Ir Kasparavičius su kamuliu atliks padavimą. Priima kamulį Tanknašas ir čia kaip protingai sužaidžia Marius Barauskis. Aukščiausia klasė, nors šiam žaidėjui vos 20 metų visai neseniai sukako, tačiau dabar sužaidžia jis lyg patyręs veteranas. Viską preciziškai tiksliai sugalvojo ir atliko Barauskis, kuris dabar ir atlieka padavimą. Praėjusi ataka galbūt buvo pati gražiausia šiandien. Dabar dar vieną tašką pelno Amber Queen ir tolsta į priekį 14-10. Jau jie yra priekyje. Vienu metu jo startas pirmavo 8-5. Nuo to momento Amber Queen pelnė 9 taškus, kai jo startas pelnė vos 2 taškus. Juknevičius vėl bando gudriai žaisti Robertas Juknevičius, kaip ir jo komandos draugas, ir tas vėl pasiteisina. Dar vieną tašką pelno Amber Queen ir 15-10 jie priekyje, dar viena pauzė. Priekyje Klaipėdos Amber Queen. Top Sport Lietuvos tinklinio čempionato pusfinalio antrosios rungtynės. Pusfinalio, po kurio abie ekipos keliaus į Palangą balandžio 13-14 dienomis. Ten vyks lemiamos kovos dėl pirmosios ir dėl trečiosios vietų. Top Sport Lietuvos tinklinio čempionate. Čia nesėkmingas Amber Queen padavimas. Taškas ir jo startui. Protingai ten nelietė kamulio Rio startas. Ir dabar Laurynas Latvys. Jo padavimas. Juknevičius. Stankevičius ir Suchanekas ten apsigina prieš Juknevičiaus ataką. Tęsiasi ši situacija. Lekavičius stiprus smūgis ir uždirba tašką savo ekipai Lekavičius. Po pertraukėlės dabar jo startas pelno 2 taškus iš eilės, truputį mažina atsilikimą 12-15. Latvys. Vincelovičius priima kamulį. Ir čia Latvys tiksliau nepataiko į kamulį. Ir ši klaida uždirba tašką Amber Queen ekipai 16-12. Jie yra priekyje. Antrasis setas persirito į antrąją savo pusę. Ir dabar arčiau pergalės šiame sete yra Amber Queen. Juolab po šio epizodo dar vienas taškas aikštės šeimininkams. Linas Tarkutis, aukštas 2,2 m ūgio žaidėjas. Uždirba tašką Amber Queen 17-12. Ir stiprus Vasiljevo padavimas. Čia visą jėgą iš įsmūgį sudėjo Vasiljevas.
Ir prieš šį padavimą bejėgiai liko Rio starto tinklininkai. Dar vienas taškas Amber Queen, 18-12 jie priekyje. Tiesa, pirmajame sete jie buvo išbarstę ir 7 taškų pranašumą. Būtent dabar po šio dar vieno taško, būtent 7 taškais ir priekyje Amber Queen. Antrasis setas kur kas lengviau klostosi jiems. Patrikas Stankevičius keičiamas vietoje jo Ignas Mazuras. Ir Vasiljevas, dar vienas jo padavimas. Pažiūrėsime, kaip šis seksis atlikti šį padavimą Vasiljevui. Vėl daug jėgos, kamuolys liečia tinklą. Tačiau klaidos išvengia Amber Queen ir vėl puikus padavimas. Vėl liko bejėgiai prieš šį padavimą Rio starto tinklininkai ir 20-12. Stipriai žingsniais prie pergalės šiame sete artėja Amber Queen tinklininkai. 8 taškais jie yra priekyje. Dar vienas Vasiljevo padavimas. Šįsik ne taip stipriai ir kur kas mažiau tiksliai žaidžia Vasiljevas. Po kelių puikių padavimų, kurie uždirbo taškus Amber Queen komandai, dabar klysta Vasiljevas paduodamas kamuolį ir po ilgesnės pertraukos tašką uždirba ir Rio startas. Tiesa, tašką varžoms dovanoja Ignas Mazuras. Nesėkmingas jo padavimas. Apsikeičia klaidomis abi ekipos, apsikeičia ir taškais. 21-13. Status quo atstatytas, 8 taškais priekyje Amber Queen. Ir Linas Tarkutis, jo padavimas. Galima tęsti žaidimą ir Starkutis atlieka padavimą, priima ten kamuolį Alaunis. Ir stiprus Lekavičius smūgis, tiesa, jį atmuša Amber Queen. Tęsiasi ši ataka ir Laurinavičius rodo, kad lėtė kamuolį varžovai. Teisėjas yra kitokios nuomonės ir teisėjas tašką atiduoda Amber Queen. 22-13. Šis antrasis setas visai nepanašus į tą antrąjį setą, kuris buvo vakar, nepanašus ir į tą pirmąjį setą jau matytą šiandien. Tiesa, dabar Rio startas pelno tašką, ten dar krito ant parketo Tamašiūnas, tačiau jam situacijos išgelbėti nepavyko. 22-14. Ir Lekavičius su kamuoliu atliks padavimą. Rusijos mūgis, tačiau tikslumo čia tikrai pritruko. Kamuolys toli už linijos skrėjo už aikštės ribų ir Amber Queen. Vėl atstato 9 taškų persvarą, 23-14. Ir dabar jau Juknevičius šansas atlikti padavimą. Jis taip pat stengiasi stipriai, tačiau kaip ir Lekavičius stipriai, tačiau netiksliai smūgiuoja Juknevičius. Vėlgi taškas Rio startui. Tiesa, situacija aišku kontroliuoja vis dar Amber Queen tinklininkai, turėdami 8 taškų persvarą, jiems vos 2 taškų trūksta iki pergalės šiame sete. Suhanekas. Ir čia taškas. Taškas Rio startui. 23-16. Ir vėl Suhanekas atliks padavimą. Nesėkmingas jo padavimas ir antrajame sete dažnai klysta abi ekipos paduodamus kamuolius. Paduodamus kamuolį tiksliau, aišku. Ir ši klaida Amber Queen ekipai pelno uždirba 24 tašką. Ir 8 galimybės Amber Queen ekipai laimėti šį setą. 24-16 ir 25-16. Baigėsi šis setas, baigėsi dar viena Amber Queen mini pergalė. Jie laimėjo pirmąjį setą, laimėjo ir antrąjį. Dabar pertraukėlė, po kurios sugrįšime čia į Klaipėdą. Ir pamatysime galbūt jau paskutinį trečiąjį setą.
2-0 priekyje Klaipėdos Amber Queen. Jie laimėjo tiek pirmąjį, tiek antrąjį setą. Pirmąjį 26-24, antrąjį setą kur kas lengviau laimėjo klaipėdiečiai. 25-16 ir dabar trečiasis setas. Galbūt netgi lemiamas šiose rungtynėse. Jeigu Rio startas patirs pralaimėjimą ir šiame sete, jie pralaimės šį mačą ir serijoje atsiliks 0-2. Tiesa, neužbėkime įvykiams už akių, netrukus prasidės tas trečiasis setas. Klaipėdiečių šešetas šio seto pradžioje toks. Linas Starkutis, Marius Barauskis, Artur Vasilievas, Robertas Juknevičius, taip pat Tomas Staševičius ir Tadas Rasiukas, kuris atliks padavimą prieš Kauno šešetuką Valentiną Lekavičių, Marių Alaunį, taip pat Justiną Laurinavičių, Audrių Kasparavičių. Nepaminėjau Martino Mičiulio. Martino Mičiulio ir taip pat nepaminėjau antrojo numerio Igno Mazuro ir šis Kauno ekipos šešetukas pelno pirmąjį tašką šiame sete. 1-0. Pirmajame sete ypatingai puikiai atrodė ir jo startas. Nors Klaipėdos Amber Queen pirmąjį setą pradėjo net 7-0. Vėliau Rio startas išsiveržė į priekį ir seto pabaigoje buvo priekyje 23-20, tačiau Amber Queen vis tik parodė charakterį, iškovojo pergalę. Antrasis setas buvo kur kas ramesnis, ten greitai iniciatyvą perėmė Amber Queen ir užtikrintai užbaigė tą setą. Dabar 1-1 ir... 1-1, Alaunis ten kaip traukia kamuolį. Na, čia ir Klaipėdoje susirinkę žiūrovai paploja už tą epizodą. Tačiau vis tik galiausiai Amber Queen pelno tą tašką. Gelbėjo ten situaciją Alaunis, tačiau galiausiai viskas baigėsi Amber Queen tašku ir Marius Barauskis dabar jo padavimas. Paravičius ten priima kamuolį, krenta Mazuras, tęsiasi šį ataką. Staševičius, stiprus smūgis ir kamuolys liečia grindinį ir trečiąjį tašką pelno Amber Queen. 3-1. Ir jo startas pradėjo šį setą pelnydamas tašką, vėliau Klaipėdos ekipa pelni 3 be atsako. Barauskis. Lekavičius, stiprus smūgis, Vincelovičius ten vietoje. Ir Vasilievas čia bandė gudriai. Nepasidavė šiai gudrybei Rio startas, tačiau vis tik Klaipėdos ekipa vėl. Šioje situacijoje išeina kaip nugalėtojai. Viepel nuo 4 tašką, 4-1. Jau seto pradžioje vėl pabėga į priekį Amber Queen ir Saulius Matikonis. Rio starto treneris prašo trumpos pauzės. Turi vienas. Taip, šį ketvirtąjį setą pradėjo Klaipėdos Amber Queen. Laimėjo tiek pirmąjį, tiek antrąjį. Sėkmingai pradeda ir trečiąjį. Tačiau, aišku, gera seto pradžia pergalės dar negarantuoja. Tą matėme jau pirmajame sete. Dabar nesėkmingas Barauskio padavimas. Kamuolys už linijos, taškas trijo startui. Taškas ir galimybė atlikti padavimą. Ignas Mazuras. Antrajame sete buvo suklydęs atlikdamas padavimą, pažiūrėsime, kaip bus šį kartą. Šį kartą geresnis padavimas, Vincelovičius priima kamuolį, Starkutis, dar kartą Starkutis ir tašką vis tiek pelno Amber Queen, Laurinavičius smūgis už aikštės ribų,
skrėja kamuolys ir 5-2. Amber Queen vėl priekyje trimis taškais. Vasilievas atliks padavimą. Keletą puikių padavimų antrajame sete atliko Vasilievas. Dabar vėl jo padavimas uždirba tašką. Amber Queen, dar vienas šansas Vasilievui. Ir vėl šisuk klysta Vasilievas, klydo jis vieną kartą taip paduodamas kamuolį ir antrajame sete. Nusivylęs šiuo epizodu ir tuo, kaip sužaidė Vasilievas. Tačiau Amber Queen vis dar priekė dvigubą, jie pirmavo prieš savo varžovus, 6-3. Nevičius, dar vienas taškas Amber Queen. Sveikino Juknevičių komandos draugai, 7-3. Juknevičius šiandien yra geriausias Amber Queen ekipoje, kaip ir vakar. Šiandien jos sąskaitoje jau 9 taškai. 7 pelnės yra Vasilievas. Jie ryškiausiai išsiskiria Klaipėdos Amber Queen ekipoje. Kauniečių gretose išskirti galima Lekavičių ir Justiną Laurinavičių. Šiandien kur kas mažiau pastebimas yra rezultatyviausias vakarykščių rungtynių Rio starto tinklininkas Algirdas Naučius. Čia nesėkmingas padavimas, taškas kauniečiams. 5-8, žvelgiant iš Rio starto pusės. Ir Laurinavičius padavimas. Kita, tiksliau jau ateinantį, šeštadienį kovo 30 dieną. Šios abi ekipos ir ši serija persikels į Kauną. Kaune antrajame rate Amber Queen iškovojo pergalę 3-1 sausio 20 dieną vykusiose rungtynėse. Dabar jo startas dar pelno vieno tašką, truputį mažino atsilikimą, 6-8 ir Laurinavičius dar vienas padavimas, kamuolys už linijos, taškas Amber Queen komandai 9-6. Ir dabar jau Staševičius. Atliks padavimą, šansas jam. Kasparavičius priima kamuolį ir Mičiulis. Vincelovičius ten kyšteli ranką, susilaukia aplodismentų iš vietinių žiūrovų. Ir viskas baigėsi Amber Queen ekipos tašku. Pademonstruotas kovingumas ir 10-6 Amber Queen naudai. Reikia pavalyti ten parketą, kur buvo perkritęs Vincelovičius ir išgelbėjo tą situaciją. Staševičius laukia galimybės atlikti dar vieną padavimą. Ir tos galimybės sulaukia Staševičius padavimas. Geras padavimas, Naučius ten prie pat grindinio. Bando dar atmušti kamuolį, tačiau to padaryti nepavyksta. Ir geras padavimas virsta tašku Amber Queen ekipai. Dar kartą Staševičius, na, dabar jau čia labai nesėkmingai. Kamuolys atsimuša į tinklo konstrukciją. Ir jo startui pavyksta pelnyti tašką. 11-7. Ir dabar jau Naučius atliks padavimą. Vasilievas. Gera gynyba ten, Mičiulis ir Mazuras. Gera gynyba, viskas baigėsi Rio starto tašku. 11-8 priekyje Amber Queen.
Tačiau niekas šiame sete dar tikrai nėra aišku. Lapkričio mėnesį prasidėjo šis Top Sport Lietuvos tinklinio čempionatas ir balandžio 13-14 dienomis jis pasibaigs Palangoje. Ten susirinks ne tik keturios stipriausios Lietuvos tinklinio vyrų komandos, tačiau ten matysime ir keturios stipriausios moterų ekipas. Dabar per traukėlį Amber Queen ekipai esant priekyje 11-9. Valandą jau vyksta šis susitikimas ir sužaidus valandą Amber Queen pagal citus yra priekyje 2-0, o šiame trečiajame sete jie yra priekyje 11-9. Serijoje jie yra priekyje vis dar 1-0. Labai realu, kad po šiandienos tas santykis padvigubės ir taps 2-0. Serija, kaip be būtų, kaip be susklostytų šiandienos rungtynės, dar nesibaigs, kadangi serija vyksta iki 3 pergalių. Rasiuko padavimas. Starkutis ten išnaudoja savo ūgį, blokuoja varžovų smūgį ir Amber Queen pelno tašką po pertraukėlės 2 taškus išėlės. Pelno klaipėdėčiai 13-9 priekyje. Jie arčiau yra pergalės ir šiame sete, Tadas Rosiukas, jo padavimas. Mazuras muša kamulį, tęsiasi klaipėdėčio atakas, Taševičius į tą plotą, kur nieko nėra, ten krenta Naučius ir Laurinavičius, tačiau nespėja prie kamulio. Ir Amber Queen, dar vienas taškas, 3 taškai iš eilės Amber Queen ekipai ir dar viena pertraukėlė. Rio startui buvo pavykę sumažinti savo atsilikimą iki 2 taškų, tasa, tada po pertraukėlės klaipėdėčiai pelnė 3 taškus iš eilės. Jie dabar yra priekyje 14-9, pažiūrėsime, kaip abie ekipos atrodys po šios pauzės. Laurinavičiaus ataka, Miknevičius, dabar jau Vasilievo atsakymas. Ir nesėkmingas Vasilijevo smūgis, taškas Rio startui 14-10. Klaipėdos Amber Queen vis dar išlieka solidžių pranašumų priekyje. Mičiulis, jo padavimas. Dar vienas jaunas Rio starto tinklininkas, vos 19 metų yra Martynui Mičiuliui. Tašką pelno. Ir jo startas. Ir vėl Mičiulis su kamoliu. 14-asis ir jo starto numeris. Siliovas. Dar vienas bandymas. Šis kur kas sėkmingiau. Ir Vasilievas pelno tašką. Amber Queen. Komandai 15-11. Priekyje aikštės šeimininkai. Šį sezoną čia Klaipėdoje jie pralaimėjo vos sykį prieš Kelmės Atovį. Prieš Kelmės Atovį, kuris užėmė pirmąją vietą reguliariajame sezone ir tą favoritų statusą įrodinėja ir savoje pusfinalio serijoje, ten 2-0 priekyje Kelmės Atovis.
Praėjusio sezono finalo pakartojimas vyksta šio sezono pusfinalyje. Tiesa, situacija ten jau pasikeitė kardinaliai, lyginant su praėjusiais metais, kai Marijampolė Sūduva iškovojo pirmąją vietą. Šiais metais Sūduva yra truputį susilpnėjusi. Ir tai, aišku, pasireiškė rezultatams. Ketvirta vieta reguliariajame sezone. Pavyko veikti pirmąjį atkrintamųjų varžybų etapą, pašalinti iš turnyro Šiaulių LG Master idėją ekipą. Tačiau dabar pusfinalyje Sūduva 0-2 atsilieka prieš Kelmės Etovį. Dvi ekipos Lietuvos tinklinio čempionate jau baigė savo pasirodymą. Tai minėta Šiaulių komanda ir Vilniaus kolegijos Flamingo Voliai tinklininkai. O čia Lekavičius, jo padavimas. Mėvičiaus ataka, taškos Klaipėdos Amber Queen. 17-13. Puikos ir šiandien yra Robertas Juknevičius, Amber Queen ekipos lyderis. Puikus sezonas žaidžia Juknevičius. Puikus kol kas sezonas ir Amber Queen ekipai jau iškovojusi vieną trofėjų. Lietuvos tinklinio didžiosios taurės nugalėtojai. Dabar taško pelno Rio startas. Tiesa vis dar priekyje. Amber Queen 17-14. Vitkus, jo padavimas. Ir Juknevičiaus ataka, ten Mazuras. Bejėgis prieš šį smūgį, Juknevičius dar vienas taškas Amber Queen ekipai. Tas pats Juknevičius dabar atlieka padavimą. Tašką pelno svečiai iš Kauno. Jie atsilikinėja didžiąją šio seto laiko dalį. Tačiau tas skirtumas nėra labai didelis. Galima, aišku, tos tris taškus panaikinti, pakovoti dėl pergalės šiame sete. Tačiau tokių klaidų daryti negalima. Dabar neleistinai suklysta Laurinavičius, atlikdamas padavimą. Dovanoja tašką savo varžovams. Ir tolina savo ekipą nuo pergalės šiame sete. 19-15 Amber Queen priekyje, Laurinavičius. Ten neišsilaiko ant kojų Vincelovičius po stipraus Laurinavičiaus smūgio. Ir Laurinavičius bent iš dalies ištaiso savo prieš tai padarytą klaidą, atliekant padavimą. Dabar Naučius, jis atliks padavimą. Jo padavimas ir pelno tašką savo komandai Naučius. Kamuolys aikštelės ribose. Ir jo startas mažina savo atsilikimą 17-19. Trečiasis setas artėja prie savo kulminacijos, dabar trumpa pertraukėlė. Priekyje Amber Queen. Tiesa, ir jo startas truputį sumažino savo atsilikimą. Du taškus iš eilės pelnė kauniečiai ir perpus nukirpo savo prieš tai turėtą 4 taškų deficitą. Na, dar viena klaida Naučius. Prieš tai kalbėjau Laurinavičiui, nesėkmingai atlikus tokį padavimą. Dabar tą patį galima pasakyti ir apie Naučių. Tokia klaida gali kainuoti labai daug ir labai brangiai. Ir Amber Queen vėl priekyje trimis taškais 20-17. Rubavičius atliko padavimą, dabar Klaipėdos išpolis Vasiljevas.
išgelbsti šią situaciją kauniečiai, bent jau trumpam ir pavyko jiems išgelbėti šią situaciją. Galiausiai vis tik tašką pelno Amber Queen. Jų ekipoje pasirodo aikštėje Valdas Tamošiūnas, keičiamas Tomas Taševičius. 21-17 vėl atstato keturių taškų persvarą klaipėdiečiai. Ir būtent keturių taškų jiems trūksta, norint iškovoti pergalę, ne tik šiame sete, tačiau ir šios dienos rungtynėse. Dabar tašką pelno jo startas, mažina atsilikimą 18-21. Mičiulio padavimas. Juknevičius stiprus mūgis ir dar vienas taškas į Juknevičius taupyklę. Dar vienas taškas ir Amber Queen komandai. 22-18. Galbūt ne taip lengvai kaip antrajame sete, tačiau ir trečiajame sete geriau. Atrodo ir arčiau yra pergalės Amber Queen. Lekavičius. Čia tašką pelno savo ekipai Lekavičius. 22-19. Žvilg čia į švieslintę ir jo starto atsarginiai tinklininkai. Ten kol kas jų komandai nekokie skaičiai. Jie atsilieka trimis taškais. Ignas Mazuras, stiprus padavimas. Stiprus ir Vasilievo smūgis bei išpolis. Ir dar vienas taškas Amber Queen. 23-19. Ir Vasilievas atliks padavimą. Keletą matėme labai puikių padavimų, tiesa matėme porą situacijų, kai ir netokius gerus padavimus atlikdavo Vasilievas. Dabar ties klaidos riba, kamuolys lietė tinklą, tačiau viskas pagal taisyklės ir Amber Queen. Uždirba dar vieną tašką, 5 galimybės jiems užbaigti šį setą, 24-19. Viskas gali baigtis jau netrukus šiose rungtynėse. Vasilievas su kamuoliu, jo padavimas. Ir jo starto ekipa ties prarajos riba šiose rungtynėse. Priima kamuolį Naučius, tačiau klaida, kuri kainuoja pergalę šiame sete ir šiose rungtynėse. Amber Queen užbaigė šias rungtynės, užbaigė šį setą laimėdami 25-19, galutinių pergalę 3-0. Pirmąjį setą klaipėdiečiai, kurie dėkoja čia gausiai susirinkusiems savo sirgaliams. Pirmąjį setą jie laimėjo 25-17, laimėjo 26-24, antrąjį jie laimėjo 25-16 ir trečiąjį 25-19. Taigi Klaipėdos Amber Queen laimėjo tiek vakar, laimė ir šiandien, išsiveržė serijoje iki 3 pergalių 2-0. Ir trečiosios rungtynės, o galbūt ir lėmiamos jau rungtynės, vyks kovo 30 dieną šeštadienį, 16 valandą Kaune. Jei kas turėsite galimybę, kviečiu atvykti tas rungtynės, stebėti gyvai, kas galbūt tokių galimybių neturėsite, tas rungtynės taip pat transliuos Delfi TV, taigi galėsite ir tas rungtynės matyti savo ekranuose. Na, o aš tiek vakar, tiek šiandien rungtynės padėjau stebėti sporto komentatorius Dainius Černauskas. Ačiū, kad buvote su mumis tiek vakar, tiek šiandien. Gražaus jums likusio sekmadienio, graži šiandien, na. Ir atsisveikinu iki kitų transliacijų, taigi viso gero.